Lazdijų rajono savivaldybėje buvo inauguruota nauja, galbūt galima sakyti, ir toliau tęsinti savo darbus merė Ausma Miškinienė, taip pat prisiekė nauji ir naujai išrinkti tarybos nariai. Na ir dabar mes kalbiname Lazdijų rajono savivaldybės merę Ausmą Miškinienę. Sveiki. Labas. Sakykit, gerbiama merė, tai tie rinkimai pareikalavo daug emocinės iškrovos. Kaip ir kiekvieni rinkimai, ne pirmi, kuriuose teko dalyvauti, šie tikrai nebuvo lengvesni, priešingai tikrai buvo daug diskusijų, daug temų, daug kandidatų, didelis rinkėjų aktyvumas ir teisingas jų pasirinkimas. Nuoširdžiai dėkoju visiems, kurie pasitikėjo, malonu bus tęsti darbus kartu. Jūs turite ir daugumą būtent taryboje, bet opozicija irgi gali susiburti, na, ta, kuri irgi gal šiek tiek net ir stabdys darbus. Kaip prognozuojate, ar apskritai bus sutarta, kad darbai vyktų sklandžiai? Nebejoju, kad dėl svarbiausių prioritetų susitarti pavyks, jau yra pavykę, nes mes įgyvendinsime jau patvirtintas tas savivaldybės tiek strateginį, tiek veiklos planą. Nebejoju, kad bus opozicija stipri, džiaugiuosi tuo, žinau, kad bus nelengva, bet diskusijų atviro viešo dialogo būdu mes pasieksime geriausius rezultatus, kokius tik tai galime pasiekti Lazdijų rajono gyventojų labui. Kokius matytume darbus būtent, na, toliau būtent reikalingus tęsti ir naujus? Natūralu, švietimas, ugdymas, kultūra, labai svarbus prioritetas, labai svarbu tęsti pradėtus darbus ir tiek ugdymo kokybė, tiek, na, kultūrinės galimybės ir veiklos plėtros, na, negali sustoti, jos turi keliauti į priekį. Antras labai svarbus dalykas – infrastruktūra, investiciniai projektai, svarbus investiciniai projektai, kurie startavę, tokie kaip daugiafunkcinis sporto centras, atvirų viešųjų erdvių tvarkymas, laisvalaikio zonų įrengimas, keliai, kiemai, apšvietimas, darbai vyksta, darbai turi tęstis ir būti pabaigti greičiausiai, kaip gali. Na ir be abejo, trečioji sritis, kuri yra labai svarbi – sveikata, sveikatos reforma, socialinės sritis. Jeigu pavyks šiuos tris iššūkius tokiu pačiu greičiu sėkmingai vykdyti ir toliau, tikrai viskas bus gerai ir mes, na, nereikės sulaukti 4 metų kadencijos pabaigos, kad pasidžiaugtume rezultatais. Jais mes galėsime džiaugtis nuolatos. Jau esat vis tiek apkalbėję, su kuo dirbsite tikrai daugumoje? Daugumoje tikrai dirbsime su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovais, tikrai diskutuojame ir su Lietuvos socialdemokratų partijos atstovais. Džiaugiuosi, kad norinčių dirbti daugumoje yra, matau žmonių kompetencijas ir pasiryžimą, tai džiugina ir suteikia vilties, kad nors ir nebus lengva, bet bus tikrai ne tik įdomu, bet ir rezultatyvu. Na ir visiems vis tiek įdomus klausimas, tai administracijos direktoriaus postas ir vicemerai, jau žinot? Artimiausias antrasis jau šios naujosios savivaldybės tarybos posėdis vyks 27 dieną, kitą savaitę. Tuomet bus teikiamas tarybos pritarimui įtvirtinti vicemeras. Taip pat nuo 28 dienos pradės dirbti administracijos direktorė. Tiek vicemeras, tiek administracijos direktorė tikrai yra labai gerai žinomi ir pažįstami tiek rajono gyventojams, tiek administracijos darbuotojams. Šiandien pavardžių neįvardinsiu, lai bus tai maža staigmena, bet tai tikrai bus komandos žmonės, kurie iš juos 4 metus kartu su manimi dirbo, siekė rezultatų ir tikrai yra pasiryžę tęsti savus darbus. Ir paskutinis klausimas, būtent nuo šios kadencijos keičiasi merų statusas, jų įgaliojimai. Kiek tai, gal jum atriša rankas, o gal kaip tik, na, dar daugiau uždeda naštos įpareigojimų? Patvirtintas naujasis savivaldos darbo modelis tik pradeda savo darbą. Dalis savivaldybių dar net neturi naujų kadencijų pradžios, starto, dar merai ir tarybos nėra prisiekę. Šiandien sunku įvardinti, kaip bus, ar bus geriau ar blogiau. Kad bus chaoso, kad bus nesusipratimų, tą galime aiškiai pasakyti jau dabar. Ar reikės taisyti, ar reikės tiksinti, neabejoju.
tiesiog kviečiu na, visus nepaskęsti smulkmenuose, ieškoti sprendimų ir tuos Seimo narius, daugumą, kuri pritarė, patvirtino šį savivaldos darbo modelį, tikrai na, kviečiu išgirsti savivaldą, išgirsti ją dabar, tuomet, kuo mes jau sakome ir indikuojame tam tikrus rūpestėlius būsimus, kuriuos matome jau dabar, ateityje praktinės situacijos parodys, kad tikrai iššūkių yra daug, viskas neveikia taip, kaip atrodė, kad veiks, matant popieriaus lapuose išpaišytas schemas. Bendradarbiauti reikės, tikslinti reikės, bet mes esame pasirengę. Ir paskutinis dar. Paskutinis tikrai. Kas aršesnis bus priešininkas, Margelis ar Danauskienė? Atsakyti sunku. Manau, kad priešininkų nebus. Tiek vienas, tiek kitas jūsų paminėtas tarybos narys, tikiuosi, kad aktyviai, konstruktyviai ir argumentuotai dirbs Lazdijų rajono savivaldybės taryboje. Viliuosi, kad bus išvengta tuščių populistinių, rėksmingų pasisakymų, kad kiekvieną siūlymą lydės dokumentas, projektas ir aiški idėja nuo jos iniciatyvos iki jos išpildymo. Ačiū Jums. Dzūkijos veidas.lt